Seabet – lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. Seabet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Tai trenerį lygį, tai pačią vietą, aš taimė prieš 15 dienų, per šį laikį iškovoti... Ta pati vieta? Ta pati vieta. Prieš per 15 dienų iškovoti 5 visas pergalės, turbūt per tokį beprotišką tvarkąsį svarbiausia buvo tiesiog išgyventi ir apie žaidimo progresą nelabai verta ir kalbėti, bet kurie žaidimo aspektai pastaruoju metu džiugino? Džiugino pergalės, daugiau, sakau, kaip ir sako visi treneriai, iš tikrųjų labai, labai teisybė, kad tikrai nėra laiko kažką padaryti. Bandai kažką, tikrai norisi daugiau solidumo, norisi žaisti didesnės, ilgesnės atkarpas, tą gerą krepšinį, kartais pavyksta, kartais ne. Sakau, reikia kažkiek ir žaidėjų suprasti, aišku, be pasiaiškinimų, nes nu, kitos savaitės po tris rungtynės, tai nu, tikrai kažkoks kosmosas, pavyksta išlošti, bet tikrai, manau, mano akimis bent neblizgam. Toli esam nuo labai geros situacijos, tik tiek, sakau, kad iškiramiau, kadangi yra pergalė. Atrodo, kad praeitą tą rungtynių maratoną, dabar šiek tiek turėtų viskas tvarkaštis, stabilizuotis per mėnesį. Į 4 dienas nuo jūsų atvykimo sužaidė 13 rungtynių, prieš perimdamas Fenerbahčio vairą daugiau mažiau ir planavote, kad tai visas procesas ir klostosis. Kad kažkaip net sunku pasakyti, tikrai negalvoji daug, kaip tas procesas bus, eini iš dienos į dieną, žiūri ir tikrai negalvoji apie procesą, sakau, kažkiek bandai reaguoti, dabar mums vienas dalykas blogai, kitas blogai, bandai tuos dalykus tvarkyti, paskui išlenda kažkas kitas, bandai juos tvarkyti, nu ir sakau, nu ir tikrai laiko daug nėra, bet nu, kažkiek tai... Tik tiek, kad esam kartu, žaidėjai daugiau mažiau žino, nu, sakau, nu ir taip ir ta nesibaigianti dainelė eina, taip iš dienų į dieną, ne? Kaip te būsto reikalai Stambulė? Kaip? Kaip te būsto reikalai Stambulė? Kokie reikalai? Būsto reikalai. Būsto, aš įėjau prieš tris dienas į būtą, tai prasidėjau ant sofos, nes toks kaifas ant sofos būt į televizorių žiūrėti lietuvišką, žiūrėti žinias ar kažką tokio, tai tikrai prasidėjau kaip mumija, nu, tikrai, nejudant tris dienas. Įvertino dabartinio Žalgirio trenerio darbą, ar jau spėjus įnešti žaidimą matomas korekcijas? Manau, kad tikrai korekcijų labai daug, manau, kad vis tiek pasakysiu su pagarba, ko gero jumtos detalės sunkiai yra matomos, mum matomos tikrai, kaip komanda elgiasi pirmas atakų sekundės, kaip jinai elgiasi paskutinės atakų sekundės, kaip komanda atakuoja prieš vieną gynybą, prieš kitą. Korekcijos matosi labai aiškiai ir manau, kad tikrai yra labiau nusistovėjusios rolės ir pakilusi agresija, tą ir skaičiai rodo. O kalbant apie Žalgirį, kokie yra akcentai žaidžiant kažtoje komandą kaip Žalgiris, kur yra jos stipriosios pusės ir kur yra silpnosios? Agresija, aš jau tą paminėjau, kad svarbiausia yra Žalgirio agresija, tie visi agresijos skaičiai, polime, kamuoliai, išprovokuotos pražangos, išprovokuoti dalykai labai, labai šoviai viršų. Šiaip jau Žalgiris buvo labai kovinga, agresyvi komanda, manau, dabar ar labiau reiškėsi per 4 rungtynės su naujų treneriu. Prieš porą metų turėjote labai įdomę Nukradiukovą su Andrėja Trinkėri. Kas labiausiai įsiminė iš tos akistabos, galbūt iš kažkokių taktinių įėjimų, kuriuos Nukradiukovą? Aš manau, kad sakau, vėl tos visos nematomos publikai detalės, ane? Kažkaip žmonės turbūt nesupranta, kodėl darai vienus dalykus ir kažkas gaunasi ir nesigauna, bet jau tikrai matosi, sakau, kaip jie elgiasi vienoj situacijoje ir kitoj, jau tikrai matosi, bando ir pranašumų savo išnaudoti ir sakau, tikrai bando žaisti žymiai greičiau, meta daugiau tritaškių. Taip kad yra tikrai, matosi daug kas ir aš galvoju, svarbiausias dalykas vis laiką yra žaidėjai, o dabar dar tas įdėjo žaidėjai ir daug žaidėjų sugrįž ir Butkevičiaus sugrįžimas, aš manau, svarbus yra vėlgi tai pabrėžiant agresijai Žalgirio. O kalbant bendrai apie pasiruošimą, žaisti prieš tai komandą kaip Žalgiris, minėjote represiją ir pasikeitus trenerį, kitas dalykas yra bus pilna arena. Ar sudėtinga jums bus tiesiog įveikti? Manau, kad visą laiką Kauno arena yra sudėtinga.
Ant prieš sezoną Fenerbahce čia vyko žaisti kontrolinių draugiškų rungtynių į Rusiją. Ar turėjote pokalbį su klubo vadovais, kad ateityje tokių vizitų nebūtų instruojant? O, dėl žmonės, nu, palikit tą politiką man ramybėj, kaip sakant. Kuo daugiau ją nelendi, tuo smagiau gyventi. Dabar Eurolygoje dalykas ketvirtą vietą, bet realiai nuo 10 pozicijos vos 2 pergalės, kai nepaimino atveju, kada būtų kažkas taip panašiai. Bet tai panašiai buvo praeitus metus, ar ne? Ketvirtos, 10 dvi pergalės. Nebuvo, ne? Nu, bet aš vis tiek kažkaip su šita tokia dabar modernė pastarųjų 3 metų Eurolyga, tai ypač 2 savaitės išloši porą rungtynių, šauni į viršų, praloši porą rungtynių, iš karto varai į apačią. Nu, čia viskas taip, sakau, ir tos dabar mikro dvikovos, kur žaidi dėl, sakysim, 1.5 pergalės, ane, dėl taškų skirtumo ar kažkas tokio yra labai svarbios. Nu, čia tikrai yra karas absoliučiai kiekvieną savaitę, aš sakau. Nu, ir kiekviena komanda gali aplošti kiekvieną, čia nėra jokių surprizų Eurolygoje ir jinai, nu, tikrai yra žiauriausias turnyras, jau daug metų apie tai išnekam. Nemažai dalis Eurolygos turi dabar ieškoti papildomų, kažkas rado, jūs planuojate dar kažką darytis rinkoje ir galvojate daryti? Žiūrim, kažkaip viską sekam, tikrai ir sakau, ir tikrai visą laiką reikia žiūrėti, stebėti ir paskui priminėti sprendimus kažkiek daugiau mažiau. Kalbėjot apie labai įtemptą tvarkaraštį, o kaip vertinant įkrintamųjų modelį, nes kai kurie žaidėjai pasisakė? Aš atsakiau praeitą sykį, tą, man atrodo, 34 rungtynės yra užtenka, kad išsiaiškint reikalus. Nežinau, kaip vyksta tas reabilitacijos procesas, ar matot jūs jį iš arti, bet vasarą susijo ateitis, ar matot su Artūru Žagiriu, kokias jam perspektyvos ateityje matot? Nu, po kol kas labai gerai žaidžia stalo tenisą, nu, tikrai rūbiniai. Vienas iš geriausių ir įspūdingai žaidžia. O šiaip labai tikrai nustebino toks pozityvumas, tikrai labai malonus vaikas, norėtųsi, kad jam sektųsi, tikrai bėgioja jau, man atrodo, minimaliai. Ta, tai man atrodo, gal kokį mėnesio laikotarpį gal sugrįš ir šiaip iš tų gerų žinių, tai kad ta trauma nebuvo tokia jau baisi, kaip galvojo pirmom dienom, kiek aš supratau, tai ten biški tokia švaresnė jinai gavosi. Vienu žodžiu. Ne, jis tikrai žais į sezoną. Jis nėra toli tikrai, jis sugrįžimo. Nadėl ar jis situacijų iškritų išrikuotis 3-4 savaitės? Jo, dabar dar nelabai galiu atsakyti, dar tik tai savaitė praėjo, tai dar sunku pasakyti, kaip jis eina. Buvo ryškiai daugiausiai žaidinti žaidėjas komandoje, kaip tai keičia rotacijos? Ne, nu keičia, visiems reikia pasitemti, visiems yra galimybės, aišku, ir mums tai labai svarbus žmogus, nes ko gero ne tik komandai žaisdavo daugiausiai, gal net ir visoje Eurolygoje net žaisdavo daugiausiai. Neseniai pasirodė filmas apie jūsų auklėtinį Paulių Jankūną, gal teko jau matyti? Ne, aš pats filme buvau 7 metus, tai ką man filme žiūrėti apie jį? C-Bet, lažybos, lošimo automatai, ruletė, C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.